Sveiki, šiandien mūsų apžvalgoje PZU pagalba. Ši programėlė skirta PZU draudimo klientams ir ne tik. Čia rasite patarimus, ką daryti atsitikus įvykiui. Visi įvykiai suskirstyti į kategorijas, tokias kaip žala automobiliui, turtui, asmeniui ir kita. Pasirinkę vieną iš kategorijų ir joje esančių pogrupių, pamatysite, ką daryti ir kokiais telefonais skambinti šiais atvejais. Toliau yra skiltis pagalba kelyje. Ji yra skirta greitai išsikviesti techninės pagalbos automobilį. Čia reikia įrašyti automobilio valstybinį numerį, savo telefoną, o paspaudus mygtuką siūsti, programėlė nustatys jūsų buvimo vietą ir šią informaciją perduos techninės pagalbos centrui. Einant toliau, galime paspausti mygtuką pranešti apie įvykį ir programėlė iškart surinks PZU draudimo telefono numerį. Pasirinkę automobilio apžiūros centrus, rasite jų sąrašus suskirstytus miestais. Taigi štai tokia programėlė PZU klientams, kurią galite rasti internete adresu programėlės.omnitel.lt.